Mielieji, sveikinu Jūs Lietuvos ambasados Vašingtone 100 metų jubiliejaus proga. Ambasados pastatas įsigytas bendromis Lietuvos ir Jungtinių Amerikos valstijų lietuvių pastangomis atspindi mūsų kovas už laisvę ir demokratiją. Būtent čia, Vašingtone, ilgus okupacijos dešimtmečius veikė mūsų pasiuntinybė. Čia nuolat skaičiai ruseno viltis sulaukti nepriklausomos ir laisvos Lietuvos. Šiandien Lietuva nuoširdžiai dėkinga Jungtinėms valstijoms už ilgametę okupacijos ir aneksijos nepripažinimo politiką. Šiandien ieškome galimybių dar labiau sustiprinti mūsų šalių strateginę partnerystę. Transatlantinį ryšį ir toliau laikome nepakeičiamų visos Europos saugumo garantų. Todėl gražaus jubiliejaus proga noriu padėkoti visiems ambasados darbuotojams ir kitiems žmonėms, kurie kada nors prisidėjo įgyvendinant Lietuvos ambasados Vašingtone tikslus. Dėkoju ir visai Jungtinių valstijų lietuvių bendruomeniai už nenuilstamą darbą, stiprinant dviejų šalių bičiulystę. Tegul mūsų ambasada Vašingtone gyvuoja dar ne vieną šimtmetį.